dalyką, kad tu skaitai knygą Meilė savo ir nesvarbu, koks tavo sutuoktinis, ar jis yra ar nėra. Aš čia jau pajuokavau. Dabar, kas tau užstrigo, kokia mintis užstrigo apie tai, va dabar skaitai šitą knygą ir kas tau labai rezonuoja toje knygoje? Kad dėl visko pats kaltas esi. Tai aišku, kad kaltas. Ir mes turim kaltės sąmonę, taip, kur iš principo kas vyksta? Nekaltas, atsakingas. Nes jeigu kaltas, reiškia mane reikia bausti. Ir aš iš principo pats durnas ir kad durnai su manim vyksta gyvenimas ir aš darau gyvenimą kvailų. Ir kaltumas reiškia, kad aš iš principo ateinu per gyvenimą ir mane įsibaudžia. Ir va tas pats kaltas, aš suprantu, kad tai buvo netikslus žodis. Taip, aiste? Bet atsakingas yra visiškai kita pozicija. Nebe kaltės, kad mane pats durnas ir baudžiamas esu. O yra, aš pats kuriu savo likimą. Iš principo. Tai yra tai, ką aš išduodu į aplinką, kaip aš su ja elgiuosi, kaip aš ją toleruoju. Taip, atsakomybė. Tada mes perėjom prie to, kad aš kuriu savo ribas, aš kuriu savo reakcijas, aš kuriu savo mintis ir tada mes labiau, kai kalbam apie atsakomybę, mes kalbam apie tai, kad tai yra valdymo elementas, kur aš valdau situaciją ir tada nebelieka kaltė yra auka, kur su manim vyksta, o atsakomybė yra, kad aš dalį dalykų sukuriu. Aišku, vėlgi, vien tik tai kaltas ir atsakingas aš. Nu taip nebūna. Ir vat dinamikoje pats kaltas. Yra dar vienas elementas, kur Aistė man paminėjo, yra toksai. Čia tu atsakingas, kaltas, ta jau kvaila pozicija visiškai, atsakingas, sveika pozicija. Bet yra dar nesveikumas tame, kad jeigu mes kalbam apie atsakomybę, ir aš tik tai vien atsakingas, mes peršokam į per didelę atsakomybę žmogaus. Nes yra viso pasaulio valia, yra santykiuose kito žmogaus valia, kuris minimum 50, o kartais ir 80% kūria santykių komfortą. Ir tu kiek nori mylėk save, jeigu tu esi su abuseriu, narcizu, su infantilu. Tu kiek nori būk sveikas žmogus ir sėdėt santykiuose. Ir jeigu tave sabotuoja, tave įžeidinėja, jūs suprantat, kad tai gaunasi tada visiška nesąmonė, nes. Ir grįžtam prie tos knygos, jaučiu, kad toje knygoje toliau eina toks momentas, kad jeigu aš esu sveikose ribose, sveikam santykiui su pasauliu, ir jeigu į mane eina įtaka nevaldoma manęs, aš negaliu, kiek aš duodu atgalinio ryšio, kiek aš nustatau ribas, niekas nesikeičia. O tai būna. Taip? Ir gaunasi taip, kad aš, jeigu pasveikstu, aš gerbiu save, meilė savo yra ten daugybė elementų, bet viena yra savigarba. Ant kiek aš toleruoju, gražų elgesį, aišku, priimu, taip, ir kaip aš netoleruoju nepagarbaus, chamiško elgesio į mane.